La păstrit toți gărbii mântării Bosnerea e? Da, tu le-a scambut ceva. Le-a scambut. Seană și un... Garos o ne lege. Stării Bosnerei. Dacă te avisem la văzită, stării Bosnerei, gărbii mântării cei, poți ieși judalirei. Deci eu stării Bosnerei, registruatis. Tehnika paveda, a ne? Visi? Taip, numatyta 25, dėliau 24, vieno nėra. Ačiū. Gerbiami tarybos nariai, kaip mūsų tradicija yra, šį mėnesį šventė, kad iš mūsų tarybos narių gimtadienį, tai to reiškite pasveikinti mūsų tarybos narį. Ar tu yra vaikų? Prašom, gėlės. Gerbiami tarybos nariai, susipažinę turbūt su darbo atvarkė. Darbo atvarkė yra 24 klausimai. Ir koalicija pasiūlė dar papildomai vesti dar vieną klausimą. Tai prašom papildyti Prienų rajono savivaldybės tarybos 2030 metų 3 mėnesio 28 dienos posėdžio darbo atvarkė ir traukti į posėdžio darbo atvarkę teisės aktų nustatytą tvarką suderintą ir registruotą Prienų rajono savivaldybės sprendimo projektą dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2012 metų. Spalio 25 dienos sprendimo numeris T3239 dėl Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto centro didžiausio leistino pareigybių skaičiaus patvirtinimo pakeitimo. Gerbiami tarybos nariai, sutinkate įtraukti papildomą klausimą? Juozas Krištolaitis, prašau. Ir norėčiau išgirsti priežastis, kodėl mes pratesinėjam. Ir aš nesuprantu aiškinamojo rašto, kad nespėjo ir panašiai. Tai ką galų gale dirba savivaldybės administracija? Ačiū jūsų iš klausimą. Atsakys specialistai į klausimą. Direktorius, prašau. Motyva. Prašom. Labadiena tarybos nariams. Klausimo būtinybė atsirado tuomet, kai mes organizavome sporto arenos vadovo konkursą ir praėjus visom procedūroms, gavus pažymas iš STT, nuo balandžio 2 dienos pradėtų dirbti sporto arenos vadovas. Tada sporto arenos vadovas kviestų dirbti iš sporto centro darbuotojus, kurie, jeigu pageidautų, galėtų pereiti dirbti į naują įstaigą. Tada būtų aišku, kiek darbuotojų lieka sporto centre ir pagal tarybos patvirtintą pareigybių etatų skaičių būtų aišku, kiek darbuotojų reikia atleisti, jiems įteikti atleidimo lapelius, dar atlikti visas reikiamas procedūras. Dabar jau žodžiu kalbant su darbuotojais, kai kurie iš jų nesutinka pereiti dirbti į naują sporto centrą ir oficialaus pakvietimo dirbti arba atsisakymo neturime. Todėl
prašytumėm šį klausimą įtraukti į darbotvarkę ir tada per tą nustatytą laiką būtų galima išspręsti darbuotojų judėjimo klausimą. Toliau kitas dalykas, aišku, tauposi ir pinigai tol, kol nepriimtas naujas sporto centro direktorius, na, o jam pradėjus dirbti, vėlgi būtų aiškiau, kurios pareigybės yra reikalingos tom funkcijom vykdyti. Ačiū. Tarybos narė Rima Zablockienė, prašau, klausimas. Dar vienas klausimas administracijos direktoriui. Direktorius aiškina, aš suprantu, mums viskas aišku, kad reikia dėl ko reikia pratesti, bet klausimas pats skambėjo kitaip. Jeigu norėjot taupyti lėšas, tai apskritai kam tada reikėjo tos arenos galbūt? Jeigu matot, kad dabar reikia taupyti tokiu būdu, atkelinėjant jos funkcionavimo pradžią. Kitas klausimas, tai kągi jūs veikit, papasakokit, pusę metų nuo sprendimo, pirminio sprendimo priėmimo dėl arenos įkūrimo. Kodėl nebuvo vykdomas konkursas priimti laiku direktorių naujosios arenos? Kodėl konkursas vyksta tada, kai jau sprendimas turi įsigalioti ir nauja arena turi pradėti funkcionuoti ir tada staiga paaiškėja tokia nuostaba, kad vėlgi ta arena negali funkcionuoti, nes vėluojama žiauriai. Dabar jau iki rugpjūčio mėnesio. Tai palaukit, ką jūs veikėt nuo praeitų metų rugpjūčio mėnesio? Ačiū. Ačiū, gerbiam tarybos nariai, mes nediskutuom, netaskautas, klausom administracijos direktorium. Svarstom klausimą įtraukti į darbotvarkę ar neįtraukti klausimą, tai būkit malonus konkrečius klausimus, dėl ko įtraukim, dėl ko, neišklausykim, ką kas veikia. Tai jūs balsuojame ir apsispręskite, jūs ar įtraukti ar neįtraukti. Todėl siūlau balsuoti ar įtraukti dėl papildomų klausimų tarkimo darbotvarkę. Prašom balsuoti. Balsavimas baigtas. Taip. 17, ne 3, nebalsavo 4. Ačiū. Gerbiami tarybos nariai, prašau balsuoti už visą darbotvarkę. Su papildomu klausimu. Balsavimas baigtas. Taip, 22, nebalsavo 2. Pritarta. Gerbiami tarybos nariai, pradėm svarstyti darbotvarkės klausimus. Pirmas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės kontrolės audito tarnybos 2002 metų veiklos ataskaitos. Prašom, gerbiama vedėja. Reglamentas kiek laiko? Santrauką galiu pristatyti. Tarybos nariai. Iki 10 minučių. Iki 10 minučių. Stinkat? Ačiū. Prašom. Labą dieną. Vadovaudamas į vietos savivaldos įstatymo 27 straipsnio 9 dalies 15 punktų, teikiu savivaldybės tarybai, savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 2012 metų veiklos ataskaitą. Ataskaitą svarstė kontrolės ir ekonomikos komitetai, jie pritarė, tai dabar pabandysiu pristatyti jos santrauką. Tarnyba yra savivaldybės biudžetinė įstaiga, kuri atlieka finansinius ir veiklos auditus savivaldybės administracijoje, savivaldybės administravimo subjektuose ir savivaldybės kontroliuojamose įmonėse. Finansinių auditų tikslas – pareikšti nepriklausomą nuomonę dėl finansinių ir kitų ataskaitų tikrumo ir teisingumo, taip pat dėl savivaldybės lėšų ir turto valdymo, naudojimo, disponavimo jais teisėtumo ir jų naudojimo įstatymo nustatytiems tikslams. Tarnyba dirbo vadovaudamas 2012 metų veiklos planu, kuris nustatyta tvarka suderinta su savivaldybės tarybos kontrolės komitetu bei paskelbta savivaldybės interneto svetainėje. Tarnyba užbaigė savivaldybės 2011 metų biudžeto auditą ir finansinius auditus biudžetinėse įstaigose. Finansinių auditų atlikimui biudžetinės įstaigos parinktos ir savivaldybės kontrolieriaus patvirtintos 2011 metų biudžeto audito strategijoje, vadovaujantis valstybinio audito reikalavimais. Taip pat atsižvelgiant į savivaldybės tarybos patvirtintą biudžetą, į asignavimų valdytojams patvirtintus asignavimus, vykdomas biudžeto programas bei biudžeto audito strategijoje nustatytas rizikas.
Savivaldybė funkcijoms vykdyti lėšas gauna iš įvairių šaltinių, tarp jų ir iš valstybės biudžeto. Taip pat savivaldybė patikėjimo teisę valdo, naudoja ir disponuoja valstybės turtu. Valstybės kontrolė vertino Prienų rajono savivaldybės 2011 metų finansinėse ataskaitose pateiktus duomenis apie specialiąsias tikslinės dotacijas, valstybės lėšų ir patikėjimo teisę valdomo valstybės turto valdymo, naudojimo ir disponavimo jais teisėtumą. Audito planavimo metu atsižvelgdamos į bendradarbiavimo susitarimą, valstybės kontrolė ir savivaldybės kontrolės ir audito tarnyba suderino auditų strategijas, atsižvelgdamos į nustatytas rizikas, pasiskirsti audito sritis, todėl rengiant išvadą pasinaudota valstybės kontrolės atlikto darbo. Savivaldybės biudžeto įvykdymo ataskaitų rinkinio audito ataskaitoje ir išvadoje pateikti pastebėjimai, išvados ir rekomendacijos dėl ataskaitų rinkinio sudarimo ir pateikimų, mokėtinų sumų, skolinių įsipareigojimų, viešųjų pirkimų, taip pat pateikti svarbiausi dalykai nustatyti finansinių auditų metu. 2012 metais tarnyba užbaigė finansinius auditus savivaldybės socialinių paslaugų centre, Klebiškio, Skriaudžių, Išlaužo ir Balbieriškio pagrindinėse mokyklose, Žiburio gimnazijoje ir Prienų Justino Marcinkevičiaus viešojoje bibliotekoje. Finansinių auditų metu nustatyta, kad didžiąją klaidų dalį įstaigos darė nustatydamos darbo užmokesčio koeficientus, skaičiuodamos vidutinį darbo užmokestį, apskaičiuojant užmokestį už kasmetinės atostogas, dalį darbuotojų neteisingai pritaikydamos neapmokestinamąjį pajamų dydį, sudarydamos darbo grafikus ir apskaičiuodamos darbo laiką bei darbo užmokestį, sudarydamos darbo sutartis ir jas registruodamos, pildydamos darbo laiko apskaitos žiniaraščius, apskaitydamos ilgalaikį turtą, nustatydamos ilgalaikio turto tarnavimo laiką, taip pat skaičiuodamos ilgalaikio turto nusidėvėjimą, nurodydamos finansavimo šaltinius. Švietimo įstaigos ne visada teisingai ataskaitojose apskaitydavo išlaidas. Tai yra nesilaikė valstybės ir savivaldybių biudžetų, pajamų ir išlaidų klasifikacijos. Ne visos mokyklos galėjo pateikti dokumentus, pagal kuriuos būtų galima patikrinti nemokinio mokinių maitinimo paslaugą teikiančios įmonės išrašytų sąskaitų teisingumą. Keliems bendrabutyje gyvenantiems mokiniams buvo išduoti nuolatiniai bilietai, todėl auditų metu kreiptasi į vadovus, į neekonomišką biudžeto lėšų naudojimą socialinių išmokų srityje. Vienoje mokykloje nustatyta, kad biudžeto asignavimus naudojo ne pagal nustatytą paskirtį, tai yra ne savo vadovaujamos įstaigos programai vykdyti. Savivaldybės švietimo įstaigose nustatyti darbuotojų atleidimo iš darbo atvejai, kuriuos teismas pripažino neteisėtais ir grąžino darbuotojus į pirmesnį darbą, bei priteisė darbo užmokestį už priverstinės prastovos laiką ir kitas išmokas. Savivaldybės taryba 2012 metų gegužės 17 dienos posėdyje nusprendė siūlyti kreiptis į teismą dėl padaryto žalos išieškojimo iš kaltų asmenų. Teismas šio klausimo dar nenagrinėjo ir sprendimo nepriėmė. Socialinių paslaugų srityje nustatyta, kad socialinių paslaugų poreikio nustatymą, socialinių paslaugų asmenių skyrimą, mokėjimo dydžio nustatymą turi atlikti savivaldybės administracijos padalinys, o atliko savivaldybės socialinių paslaugų centras. Planuojantis socialinės paslaugas, administruojantis socialinių paslaugų organizavimą ir bendrųjų socialinių paslaugų bei socialinės priežiūros kokybės kontrolę. Šioje srityje dėl nustatytų netitikimų negalima buvo patikrinti pajamų už teikiamas paslaugas apskaičiavimo teisingumo ir patvirtinti, kad jos teisingai atskleistos biudžeto įvykdymo ataskaitų rinkinyje. Vienoje įstaigoje nustatyta, kad nebuvo vedami daugelis apskaitos registrų – kasinių išlaidų, gautų asignavimų kortelių, didžiosios knygos, naujai gauto turto inventorizacinių kortelių. Todėl negalima buvo patvirtinti, kad darbo užmokesčio ir socialinio draudimo išlaidos teisingai apskaičiuotos ir atskleistos biudžeto ataskaitų ir finansinių ataskaitų rinkiniuose. Taip pat negalima buvo patvirtinti, kad finansinėse ataskaitose yra nurodyti duomenys apie ilgalaikio turto vertę yra teisingi. Audituotiems asignavimų valdytojams ir savivaldybės administracijos direktoriai nustatytiems netitikimams ir kitoms klaidoms ištaisyti pateiktos rekomendacijos. Jos pateiktos ataskaitos antroje lentelėje.
Atliko savivaldybės 2011 metų biudžeto auditą ir finansinius auditus biudžetinėse įstaigose, taip pat atsižvelgiant į valstybės kontrolės atliktus auditus savivaldybėje, parengta ir pateikta savivaldybės tarybai išvada dėl 2011 metų ataskaitos apie savivaldybės nuosavybės teise priklausantį turtą ir patikėjimo teise valdomą valstybės turtą. Vienas iš pagrindinių tarnybos uždavinių yra rengti ir teikti savivaldybės tarybai sprendimams priimti reikalingas išvadas dėl savivaldybės naudojimosi bankų kreditais, paskolų ėmimo ir teikimo, garantijų suteikimo ir laidavimo kreditoriams už savivaldybės kontroliuojamų įmonių imamas paskolas. 2012 metais parengtos ir pateiktos savivaldybės tarybai trys tokios išvados. Įgyvendindama nustatytas funkcijas ir suteiktus įgaliojimus, tarnyba atliko ne tik finansinius auditus, bet ir kitas priskirtas kontrolės funkcijas, priėmė ir nagrinėjo gyventojų prašymus. 2012 metais baigtas įgyvendinti bendradarbiavimo susitarimą su valstybės kontrole dėl savivaldybės 2011 metų konsoliduotų finansinių ir biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinio audito ir savivaldybės 2011 metų biudžeto vykdymo audito ataskaitoje pateikta valstybės kontrolės nuomonė dėl valstybės lėšų ir patikėjimo teise valdomo valstybės turto valdymo naudojimo ir disponavimo jais teisėtumų ir jų naudojimo įstatymų nustatytiems tikslams. Tarnyba 2012 metais taip pat pasirašė bendradarbiavimo sutartį su valstybės kontrole dėl bendradarbiavimo atliekant savivaldybėje auditą už 2012 metus. Bendradarbiaudami su kontrolės komitetu siekime komiteto narius informuoti apie viešojo sektoriaus veiklos problemas, taip didinant audito poveikį. Praeitais metais pristatyti visų atliktų auditų rezultatai, pateikta informacija apie auditų metu nustatytas viešojo sektoriaus veiklos problemas, suformuluotas išvadas ir rekomendacijas. Taip pat kontrolės komiteto nariai supažindinti su tarnybos parengta savivaldybės 2012 metų biudžeto audito strategija. Nuolatinis tobulėjimas ir mokymasis yra būtina sąlyga kokybiškam auditui atlikti. Praeitais metais tarnybos darbuotojos dalyvavo seminaruose, kuriuose kėlė kvalifikaciją audito ir administracinių gebėjimų tobulinimo srityje. Tarnybos darbuotojai nuolat siekia, kad kiekvienas auditas būtų išsamus, objektyvus, pagrįstas patikimais įrodymais, o išvados atspindėtų esminės problemas. Malonu, kad didelė dalis subjektų vertina audito paslaugas, operatyviai teikia duomenis audito procedūroms atlikti ir skubiai taiso klaidas. Todėl norim padėkoti visiems audituotų subjektų vadovams, finansininkams, kitiems specialistams už supratimą ir pagalbą, laiku teikiant informaciją auditams atlikti. Tarnyba ir toliau sieks su audituojamais subjektais abipusio suinteresuotumo ir pasitikėjimo pagrįstų santykių. Ačiū, gerbiamai Violetai Gadieniai. Prašom komitetai svarstyti. Ekonomikos komitete svarstėm, pritarėm, tik buvo toks prašymas, pageidavimas, kadangi savivaldybė ruošiasi taupimo programą, tai kontrolieriai tikrai daug yra susipažinus su įstaigom, su jų veikla, tai kad pateiktų tokius pasiūlymus buvo irgi toks prašymas. Ačiū, kiti komitetai. Sveikatos komitetas pritarė. Kontrolės komitetas rinkus į posėdį, svarstėm ataskaitą kontrolieriaus. Iškilo klausimų, kaip ir pastebėjot ataskaitoje, yra daug buhalterinių klaidų biudžetinėse įstaigose, mokyklose. Todėl iškilo toksai klausimas, kodėl nėra pastarosiuose įstaigose labi programa įdiegta. Tai viena iš tų. Iškilo klausimas dėl buhalterių kompetencijos ir išsilavinimo. Ir taip pat papildomai dar kilo klausimų dėl savivaldybės skolos. Konkrečiai turiu omeny skolos už šiukšles ir atliekų tvarkymą. Šitos skolos detalizavimu mes kreipėmės jau komitetas į direktorių su paklausimu, kad būtų detalizuota.
Dar vienas klausimas, kuris buvo svarstomas komitete, tai yra Žiburio gimnazijos šento bendrabučio elektros tas įvadas. Tas klausimas taip lieka neįspręstas ir yra tokio siūlymo arba iš vis atsisakyto bendrabučio arba daryt galų galę tą įvadą. Tai čia irgi turėtų būti spręstant. Va. Tai tiek, o šiaip kontrolės komitetas ataskaitą pritarė. Ačiū, tarybos nariai, Juozas Krištolaitis. Aš norėjau paklausti, gerbimą auditorę, pagal auditų metodiką, jeigu randami atitinkami trūkumai, jie turi būti fiksuojami netitikties aktuose. Teisingai aš žinau šitą. Dabar sakykit, kiek, nes ataskaitoj mačiau, yra trūkumai, kurie pagal šitos dalykus turėjo būti fiksuoti netitikties aktuose. Kiek netitikties aktų esat surašę? Tai yra audito ataskaitos, tokių dokumentų kaip netitikties aktų audito metodikoje nėra. Mes įspėjame audito metu žodžiu arba raštu, nurodom jiems terminą, per kurį laikai turi išsitaisyti. Ir aišku, labai džiaugiamės, kad dauguma trūkumų netitikimų būna ištaisyta iki audito pabaigos. Aš manyčiau, kad audito metodikoje tai yra taip, jeigu randami trūkumai, kurie yra pažeidimai, ne, jie fiksuojami netitikties aktuose. Visa kita rašoma pastabose, aš auditas susipažinęs. Taip, kad norėjau šitą išgirsti. Ačiū. Ačiū, gerbiamas Jūsų pastabas. Daugiau klausimų bus? Nėra. Siūlau balsuoti, kad pritarti ataskaitai. Ačiū. Pasavimas baigtas. Tai 24. Ačiū pritartą ataskaitai. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2011 metų spalio 27 dienos sprendimo numeris T3/152 dėl Prienų rajono savivaldybės antikorupcijos komisijos sudarymo ir jos nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Pranešėja Tamošiūnė Neša. Labadiena visiems. Reikalinga pakeisti antikorupcinės komisijos sudėtį, kadangi du komisijos nariai šiandieną užimamų pareigų neina, todėl reikalinga komisiją papildyti. Todėl prašyčiau teikti kandidatūras. Ačiū. Buvo pasiūlyta iš koalicijos gerbiamas Cezaris ir pati Tamošiūnienė. Dar kokių pasiūlymų? Visą komisiją sudaro, tai būtų Genrikas Radvilavičius, Martynas Butkevičius, Artūras Buikus, Vytautė Draugelytė, gerbiamas Cezaris ir Tamošiūnienė. O, atsiprašau, Rima Zabluckienė, tarybos narė. Būtų išmesta, sakoma, tai kaip pabaigos neskaitau. Atsiprašau labai gerai. Kas už tai, prašom tada balsuoti, jeigu klausimų nėra, kad būtų papildyta. Pasiūlymų. Sutinkam. Balsuojam. Balsavimas baigtas. Taip, 24. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2012 metų vasario 9 dienos sprendimo numeris T3/28 dėl Prienų rajono savivaldybės mokyklų tinklo pertvarkos 2015 metais bendrojo plano patvirtinimo pakeitimo. Ne Želkūnai, čia buvo planas. Sėskis. Dėl plano? Dėl plano nesušalinė, kodėl čia? Dėl plano ne, dėl Želkūnų. Ne. Ne. Yra punktas 20.15.3. Nu, iki tavo valia. Yra du punktai. Tavo valia. Prašom, vedėjas. Labadiena, gerbiami tarybos nariai. Šis sprendimo projektas yra parengtas įgyvendinant mokyklų tinklo pertvarkos bendrąjį planą, kuris buvo mūsų savivaldybėje patvirtintas praėjusiais metais. Ir vadovaujantis šiuo planu, ten dėl Želkūnų pagrindinės mokyklos yra įrašytas punktas, kad
vykdoma mokinių skaičiaus ir klasių komplektavimo rodiklių stebėsena ir mokyklos reorganizacija pradedama, kai 5-10 klasėse susiformuoja bent vienas jungtinis klasių komplektas. 2012-2013 mokslo metais Želkūnų pagrindinėje mokykloje šitoje pakopoje yra du jungtiniai komplektai, tai yra 5-6 ir 7-8 klasės, tai yra jungtiniai klasių komplektai, todėl vadovaujantis planu turėtų būti pradėta mokyklos reorganizacija. Ir štai dėl to su tuo yra susiję sprendimo projekto pirmas ir antras klausimai. O trečias bei ketvirtas klausimai yra susiję su suaugusių mokymo perkelimu iš Revonos, kol kas dar vidurinės mokyklos, į Žiburio gimnaziją. Ten turėtų būti perkeltas suaugusių vidurinio ugdymo mokymas bei pagrindinio ugdymo antrosios pakopos, o Revonos pagrindinėje mokykloje turėtų likti pagrindinio ugdymo pirmosios pakopos suaugusių mokymas. Tai yra iki 8 klasės. Ačiū. Komitetai? Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai? Sveikatos komitetas pritarė. Daugiau? Tarybos narė Angelė Mickienė. Švietimo komitetas taip pat svarstė pritarė, daug mažai, va, tiksliai neprisimenu, bet dauguma turbūt nesliaunasi šį. Šitam ketvirtam, tai ne. Abiem. Taip, ten įsiskyrė nuomonės. Gerai, ačiū. Tarybos narė. Balsuojam. Balsavimas baigtas. Taip, 14, ne 8, susilaikė 0, nebalsavo 1. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl sutikimo reorganizuoti Prienų rajono Želkūnų pagrindinę mokyklą, pranešėjas Jurgis Zailskas. Šio sprendimo projektas tiesiogiai susijęs su prieš tai buvusiu sprendimo projektu, tai yra pakoregavus mokyklų tinklo bendrąjį planą, yra parengtas sprendimo projektas dėl sutikimo reorganizuoti Prienų rajono Želkūnų pagrindinę mokyklą, tai yra, kaip numato procedūros, yra įpareigojami abiejų mokyklų, tai yra Stakliškių vidurinės bei Želkūnų pagrindinės mokyklos vadovai, parengti reorganizavimo sąlygas ir pradėti įgyvendinti mokyklos reorganizavimą. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas svarstė ir tikrai nuodugniai svarstė ir pasiūlė šiek tiek kitokį variantą, kad palikti pradinę mokyklą, nes argumentai buvo tokie, išties 5-6-7-8-9 klasėse yra labai nedaug vaikų, dalis vaikų atvežti iš kito rajono ir palikti tokį tipą tikrai būtų labai nuostolinga pačiam savivaldybės biudžetui. Kitas dalykas, finansuodami iš kitų mokyklų tokį tipą, tikrai skriaustumėm kitas mokyklas. Ženkliai skriaustumėt, nes tie skaičiai tikrai akivaizdūs ir manome, kad tokia mokykla liktų pradinė, kaip ir Ašmintos, ir galėtų kuo puikiausiai funkcionuoti. Ačiū, kiti komitetai. Švietimo komitetas svarstė, 3 nepritarė projektui, 1 pritarė, 1 susišalino. Nepritarė 3. Ačiū, kiti komitetai. Sveikatos komitetas svarstė, 1 susilaikė, visi kiti nariai buvo už pritarė. Ačiū, daugiau komitetai, kiti nesvarstė. Tarybos nariai, prašom. Antanas Gustaitis, prašau. Noriu paklausti gerbiamo pranešėjo, kiek mokosi mokinių iš mūsų savivaldybės teritorijos ir kiek mokosi mokinių iš kito rajono. Ačiū, prašom. Maždaug 2/3 mokinių yra mūsų savivaldybės ir apie 1/3 Alytaus rajono savivaldybės. Tai, sakykime, apie 30 ten yra mūsų savivaldybės ir 14 ar 15 mokinių iš Alytaus rajono. Ačiū. Tarybos narė Loreta Kenevičienė. Aš taip pat noriu paklausti pranešėjų, ar buvo susitikę su Želkūnų bendruomenė mokyklos mokytojais prieš sprendimo projektų pateikimą. Ačiū, prašom. Kaip numato vyriausybės nutarimas 768 numeris, rengiant bendrojo plano projektą,
Darbo grupė buvo susitikusi su Želkūnų pagrindinės mokyklos bendruomenė, buvo kalbėta apie galimus variantus. Iš tiesų, jau praeitais metais mokyklos bendruomenė vieną iš variantų siūlė pradėti mokyklos reorganizaciją, kad mokytojams būtų didesnės išeitinės, bet po to buvo pasirinktas kitas variantas. Tokiam variantui pritarė ir mokyklos bendruomenė, tai yra tam, kas buvo įrašyta į bendrąjį planą. Tai buvo padaryta rengiant plano projektą, o šiuo metu tai yra tiesiog bendro plano įgyvendinimas ir vyriausybės nutrimas nenumato susitikimo su mokyklos bendruomenė. Tačiau įgyvendinant sprendimą, be jokios abejonės, galima ir reikėtų kalbėti su mokyklos bendruomenė. Ačiū. Antras klausimas, Loreta, prašau. Dar vieną klausimą. Jūs patikslinkit datą, kada jūs buvote susitikę, ar yra protokoluota, kad bendruomenė sutinka reorganizuoti, ar yra protokolas? Protokolas yra iš visų susitikimų su mokyklos bendruomenėmis, taip pat ir su Želkūnų pagrindinės mokyklos bendruomenė. Toks protokolas yra ir, kaip minėjau, pernai priimant bendrąjį planą, mokyklos bendruomenė nesutikimo neišreiškė su tuo, kas parašyta, o parašytam plane aš jau citavau, kad kai suformuojame jungtinių klasių komplektai, pradedama mokyklos reorganizacija. Ačiū. Aš tiksliai datos ekspromptų neprisimenu, reikėtų pasitikslinti. Ačiū, Lartė, viskas. Gerbė Filionis. Aš tai noriu paklausti, jeigu tie Žalytaus vaikai išeina ten didesni, tai toj pradiniai mokykloje ten ar liks kas ten ir ką jūs su tuo, ta mokykla, jau ten dvi stovė su išdaužytais langais ir da trečia bus, tai ką ten darysit? Ačiū už klausimą. Prašom, atsakymas. Mes galvojam, kad pradinį ugdymą toje mokykloje būtinai privaloma išsaugoti ir tas pastatas tikrai bus išsaugotas, nes ten jau yra Prienų Justino Marcinkevičiaus bibliotekos filialas. Ten jis ir toliau veiks. Tikrai du jungtiniai pradiniai komplektai liks. Taip pat liks prieš mokyklinis ugdymas ir jeigu bus poreikis, galės būti iki mokyklinis ugdymas. Na, pirmiausia, taupimas būtų dėl valdymo išlaidų. Ačiū, gerbiamas Gustaitis. Tai gerbiami tarybos nariai, dar nepraėjo turbūt metai laiko, kai svarstėm Klebiškį ir Kunigiškius ir ten laisva priimtas sprendimas buvo, kad reorganizuoti ir žymiai daugiau vaikų, jeigu neklystų Klebiškį buvo gal 101, Kunigiškiuose turbūt virš 80, čia dabar turim virš 20 vaikų ir dar kyla klausimų. Aš siūlau balsuoti už ekonomikos komiteto pasiūlymą ir palikti pradinę mokyklą. Ačiū, daugiau klausimų. Riba Zablackienė, prašau. Žiūrėsim iš ekonominių paskatų į švietimą, į mokyklas, tai praktiškai šiai dienai ko gero nereikia visų, nes jos visos minusinės, dauguma bent jau jų minusinės. Ir kalbėti apie tai, apie tą utopinį variantą, kad išliks ten pradinė, tai praktiškai parašomas nuosprendis ir neapgaudinėkim nei patys savęs, nei neapgaudinėkim visuomenės. Jeigu kalbam apie pradinės palikimą pastate ir pastatas bus išsaugotas, tai ką mes dabar darom? Saugosim pastatą, jį šildysim visą pastatą, o vaikams jau ten vietos nėra. Dėl valdymo išlaidų. Valdymo išlaidas galima mažinti ir valdymo išlaidas reikėtų labai rimtai pažiūrėti apskritai visose savivaldybės įstaigose. Tai jos tikrai nėra tas akstinas, kad reikėtų kraštinę mokyklą uždaryti. Ir rodiklis tai, kad mes atsivežam iš Butrimonių vaikų, tai čia yra geras rodiklis, o ne neigiamas. Nes mes nors šiek tiek kompensuojam tokiu būdu tą mokinio krepšelį, kuris iškeliauja mūsų vaikų, tiesiog upėmis išteka, ar ne? Ir kitas dalykas, apeliuodama į valdančiosios koalicijos sąžinę, primenu programą jūsų. Švietimo, pats pirmas sakinys, švietimo srityje, tai išsaugosime mokyklas atokesnėse kaimo vietovėse.
Kur čia, kaip buvo spręsta, kaip buvo sudaroma pati programa, tai ar tai buvo apgaulė savo, ar tai apgaulė visuomeniai, ar tai apgaulė mums visiems. Todėl aš šiandien siūlau, tiesiog šitą klausimą nesvarstyti. Tai iš tiesų jį palikti Želkūnus tol, kol jie patys numirs savo mirtimi. Jeigu sakoma, kad nebus vaikų, bus vienas vaikas klasėje, tai automatiškai tos klasės ir nebelieka. Ačiū. Ačiū. Tarybos narys Alvydas Vaicekauskas. Aš norėčiau paprieštarauti. Iš ties pats blogiausias sprendimas tai nepriimti jokio sprendimo ir tikrai atmetus visas emocijas tikrai reiktų pažiūrėti realiai, nes jeigu mes nepriimam sprendimo, mes žlugdom kitas mokyklas. Tikrai mums tarybos nariams nereiktų kalbėti apie tas mokyklas, kur yra 100 vaikų, 80 vaikų, tikrai nereiktų kalbėti. Jas reikia palikti, gal ir mūsų Seimo nariai tikrai palengvins metodiką krepšelio, kur atsiras galimybės jas įsaugoti. O Želkūnuose tikrai norėčiau, kad palaikytumėt ekonomikos komiteto sprendimą. Jūs pamenat, prieš 2 metus mes Želkūnuose šnekėjom, kad duotų bendruomeniai patalpas, nebuvo patalpų. Nebuvo patalpų. Dabar tegul kuriasi bendruomenė, ten nėra kultūros įstaigai patalpos, duokim tą patalpą holą kultūrai ir tegul gyvuoja. Tikrai padarykim dar šiokią tokią investiciją ir tegul būna tas. Ačiū. Tarybos narys Juozas Krištolaitis. Aš tai norėčiau padėkoti, nors vieninteliam klausime pasistengė švietimo skyrius, Keblienė, kad pateikė į samę ataskaitą, samę situaciją toje mokykloje. Tai ir turėjo progos laiku įsinagrinėti ir matau, kad didžiausios sąnaudos, reiškia, savivaldybės būtų pastatų išlaikymui. Bet kuriuo atveju mes to neatsisakom, ne? Ar vienaip, ar kitaip mes turėsim tuos dalykus daryti. Jeigu kažkas tai mano į savivaldybės, kad tuos pastatus kažkur tai dings ir paleisim ir, nu, suniokosim, tai šitas. Todėl nematau čia problemos ir spręsti ekonominius klausimus, mes vis tiek turėsim vieno ar kito eilutė įdėti, kitas dalykas, mes sunaikinsim kaimo kultūros židinį. Todėl siūlo visiems tarybos nariams dar kartą persiskaityti informaciją ir pažiūrėti kitų rakursų ir nenaikinti tos mokyklos. Ačiū. Ačiū. Tarybos narys Jonas Vilionis. Vėl kyla klausimas. Sunaikinom Alšinykus, sunaikinom anam krašte, tik šitas kaip ta Užuguosčio ir dabar Klebiškį, Kunigiškį ir visakom, direktorių sumažysim, ten atsirastų ir kokie tas efektas. Ką, mes nieko visiems vėl iš naujo ir vėl mažin, tai reiškia dabar lieka tik tai taip. Vienam krašte viena mokykla, o ant galo Prienuose viena mokykla ir tada jau reiškia bus efektas. Tai kad čia, jeigu yra mokykloje bent vienas mokyklas... Mokykla gali likti, jo, atsiprašau, mokykla tai, gali likti, bet vaikų nėra į tą mokyklą, tai čia esmė yra. Jeigu patys... Tai, ne mokyklos mums reikia, mums reikia vaikų... Palaukit, tai jeigu atsiveža pati mokykla, atsiveža tuos vaikus, tai labai gerai, o ne čia mes paimkime ir Birštino išvežam, tai kokiai... Niekas gerai. Nedirba tų klausimų. Ačiū labai. Algirdas Lėdys, prašau. Aš tai noriu priminti, kad praėjusiais metais priėmėm tą planą, kurį šiandien mes koreguojam, vykdom tiksliau, praėjusiu balsavimu tą patvirtinom. Nenoriu, kad mokyklos taptų transporto įmonėm, kad mokyklos vežiotų, labiausia rūpėtų susivežti vaikai ir parvežti. Tai vežat viską gal jūs. Tai čia nuomonės reiktų įsigilinti, reiktų pasižiūrėti ir nereikia čia politikuoti, rinkimai baigėsi. Siūlau nutraukti diskusiją ir balsuoti. Ačiū. Buvo ekonomikos komiteto pasiūlymas palikti pradinę, taip? Tada pasiūlymas pirmiausia balsuojamas. Ar kitų pasiūlymų? Atidėti, jei buvo, tai tada reikia tą pirmą. Minutė, klausau, Algimantas. Buvo iš viso 3 pasiūlymai. Sprendimas kaip projekte, bet jeigu bendrus sutarimus sutarėm, kad atsisakom to kaip projekte, priimam ekonomikos komiteto sprendimą siūlymą, tai vienas, antras buvo atidėti. 2. Tai arba alternatyvus, arba už vieną balsuojam ir paskui už kitą. Antras balsuot, kaip komiteto pasiūlymas pradėjo.
Gerai, tada pirmas, kas už tai, kad šį klausimą atidėti. Taip, statau klausimą. Prašom balsuoti, kas už tai, kad atidėti ir kas prieš. Nu. Ačiū. Balsavimas baigtas. Taip, 9, ne 14. Nepritarta atidėjimui. Antras balsavimas, kas už tai, kad su ekonomikos komiteto pasiūlymu, kad reorganizuoti ir palikti pradinę mokyklą. Taip? Kas už tai, prašom balsuoti. Balsavimas baigtas. Tai 15, ne 8. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl klasių ir mokyklinio ugdymo grupių skaičiaus 2013-2014 metais Prienų rajono savivaldybės mokyklose patvirtinimo. Pranešėjas gerbiamas Zailskas. Kaip numato švietimo ir mokslo ministro nustatyta tvarka, kiekvienais metais iki kovo 31 dienos savivaldybės taryba turi patvirtinti preliminarų klasių komplektą bei mokinių skaičiaus vidurkį klasėse. Todėl ir paruoštas šis sprendimas pagal mokyklų pateiktus duomenis, pagal prognozuojamus ateisiančių rugsėjo pirmą dieną į mokyklas vaikų skaičių, teikiame preliminarų klasių komplektų skaičių Prienų rajono savivaldybės mokyklose. Kadangi prieš tai jau buvo priimti sprendimai, tai reikėtų priedę padaryti kai kurias korektūras. Paskutinėje eilutėje priedo, kur yra klasių komplektai, ten yra įrašyta Žilkūnų pagrindinė mokykla. Todėl pagal sprendimą turėtų būti įrašyta Stakliškių vidurinės mokyklos Žilkūnų pradinio ugdymo skyrius. Taip, čia aš sakau pataisimus. Tai būtų Stakliškių vidurinės mokyklos Žilkūnų pradinio ugdymo skyrius ir iš komplektų tada išsibrauktų stulpeliuose, kur yra 5 klasė, 6 klasė, 7, 8, 9 ir 10, tie visi langeliai turėtų likti tušti, liktų du jungtiniai komplektai, 1, 2 ir 3, 4. Tai ta eilutė pasikoreguotų. Taip pat iš karto reikėtų dar korektūrų kitoje pusėje, kitame lape. Ten, kur yra paaiškinimai. Reikėtų išbraukti ketvirtą eilutę Balbieriškio pagrindinės mokyklos jungtinė klasė, kadangi pasipildė mokinių skaičius ir ten jungtinės klasės nenusimato. Taip pat 11 eilutė taipogi turėtų koreguotis Stakliškių vidurinės mokyklos Žilkūnų pradinio ugdymo skyriuje, 1, 2, 3, 4 klasės jungtinės toliau išsibraukia. Taip pat 12, kur yra suaugusių klasės, gali būti komplektuojamos, tai reikėtų papildyti specialiosios jaunimo ir suaugusių klasės. Gali būti komplektuojamos kelis kartus per mokslo metus. Bei paskutinėme sakinyje, kur yra vienas mokinys turintis didelių ir labai didelių specialių ugdymosi poreikių prilyginamas dviem tos klasėms mokiniams, tai čia turėtų pasipildyti po žodžio poreikių, reikėtų įrašyti besimokantis bendro ugdymo klasėse. Ir skambėtų sakinys taip. Vienas mokinys turintis didelių ir labai didelių specialių ugdymosi poreikių, besimokantis bendro ugdymo klasėse, prilyginamas dviem tos klasės mokiniams, todėl didinamas vidutinis mokinių skaičius klasė. Ačiū. Komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Tik tai aš dabar skaitau 11 tą punktą. Gal čia mano ne pati naujausia informacija. Žilkūnų pagrindinėje mokykloje 1 ir 2 klasės, 3 ir 4 klasės, 5 ir 6 klasės. Išbraukta. Tai va tos 5, 6, 7, 8 turėtų būti išbraukta. Ačiū su pataisymai. Supratom. Kiti komitetai, prašom. Švietimo pritarė. Kiti komitetai? Tarybos nariai? Balsuojam.
Balsavimas baigtas, ačiū tarybos nariams, 20 taip, ne 4 pritarta. Kitas klausimas. Dėl prieimimo į Prienų rajono valdybės bendrojo ugdymo mokyklas ir priešmokyklinio ugdymo grupės tvarkos aprašo patvirtinimo pranešėjas gerbiamas Zajuskas. Šis sprendimo projektas taip pat parengtas atsižvelgiant į bendrojo tinklo plano įgyvendinimą, kadangi keičiasi Kunigiškio ir Klebiškio skyrių statusas, ten nebelieka pagrindinio ugdymo programų, todėl jiems ir nepriskiriamos teritorijos. Tai čia yra pagrindiniai pakeitimai. O taip pat, vėlgi atsižvelgiant į prieš tai priimtus sprendimus, reikėtų padaryti korektūrą pirmajame priede. 4.1 punktas. Ten yra parašyta Želkūnų pagrindinė mokykla nuo 13 rugsėjo pagrindinio ugdymo skyrius. Tai tuose skliausteliuose iš tiesų reikėtų parašyti nuo 2013 rugsėjo 1 dienos Stakliškių vidurinės mokyklos Želkūnų pradinio ugdymo skyrius. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai? Ačiū. Tarybos nariai, klausimų nėra, balsuojam. Ačiū, balsavimas baigtas. Taip, 18, ne 5, ne balsavo vienas. Ačiū, pritarta. Kitas klausimas. Dėl įpareigojimo išklausyti bendravimo su vaikais tobulinimo kursus vykdymo tvarkos aprašo patvirtinimo pranešėjas gerbiamas Zajuskas. 2012 metų gruodžio mėnesį vyriausybė patvirtino bendrą tvarkos aprašą, pagal kurį turėtų būti teikiami mokymai bendravimo su vaikais tėvams, kuriems tokius kursus paskyrė teismas. Vadovaujant šio vyriausybės nutarimu yra parengtas tvarkos aprašas mūsų savivaldybei. Numatome, kad tokius kursus organizuos ir įgyvendins Prienų pedagoginė psichologinė tarnyba turinti reikiamus specialistus. Ir siūlome pritarti šitam projektui. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė, klausė vedėjo dėl kai kurie pedagoginės psichologinės tarnybos vadovai klausinėjo, kad ar galės teikti paslaugas kitų savivaldybių darbuotojams. Vedėjas paaiškino, kad tai galės, tai siūlome pritarti. Ačiū, kiti komitetai. Švietimo komitetas taip pat pritarė. Tarybos nariai, siūlom balsuoti, prašom. Balsavimas baigtas. Taip, 21, nebalsavo 3, ačiū. Pritarta, kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės kultūros, sporto, jaunimo ir bendruomenės veiklos aktyvinimo, programos priemonių lėšų skyrimo, naudojimo ir atsiskaitimo tvarkos aprašo patvirtinimo ir komisijos sudarimo bei jos darbo reglamento patvirtinimo. Pranešėjas Rimas Šiugždinis. Labadiena, gerbimi tarybos nariai. Šis teikiamas programų lėšos naudojimo ir atsiskaitimo tvarkos aprašas, komisijos sudėtis, darbo reglamentas iš esmės išlieka toks pats, kaip ir buvo patvirtinta anksčiau, tik šiame teikiamame sprendime yra keltas papildymų. Tai savivaldybės strateginėme plane yra nauja priemonė sporto laisvalaikio veiklos aktyvinimas, dėl šio punkto jau vien keičiasi ir sprendimo pavadinimas. Taip pat lėšų skirimo naudojimo ir atskaitimo aprašas dabar yra papildytas naujų punktų 10.5, kuris skamba taip: gabių ir talentingų Prienų rajono mokinių ir jaunimo dalyvavimas tarptautiniuose ir respublikiniuose sporto, meno ir mokslo renginiuose. Yra gauti Vėrių Antano Kučingio meno mokyklos, Prienų meno mokyklos paramos prašymai. Jų mokiniai vyksta tarptautinius pianisto, akordeonistų konkursus, kuriuose garsina Prienų vardą, ir patvirtinus šį sprendimą, savivaldybė turėtų galimybę paremti gabius ir talentingus rajono mokinius ir jaunimą atstovaujančius Prienų tarptautiniuose renginiuose. Taip pat svarstant šį sprendimą komitetuose buvo pasiūlymas dėl lėšų paskirstimo. Trečios skyriaus 13 punkte dabar parašyta, kad programos priemonių lėšas komisija paskirsto per 30 dienų po Prienų rajono savivaldybės biudžeto patvirtinimo ir siūlymas šį terminą prailginti. Nes iš tiesų komisijos darbe kartais yra paliekamas nedidelis rezervas nenumatytiems atvejams, kurie iškyla vėliau, o tikslinga būtų tikrai pratęsti šį terminą. Ačiū, komitetai.
Ekonomikos komitetas svarstė ir pateikė būtent tuos pasiūlymus, kad tikrai 30 dienų yra per greitai, nes atsiranda visokių poreikių metų eigoje, todėl reiktų mum pasitvirtinti, kad nebūtų tokios griežtos lėšų paskirstimo tvarkos. Tiesiog galim čia ir neįdėti, kad paskirsto ir tiek. Ačiū, kiti komitetai. Švietimo komitetas svarstė ir nepritarė tam, bet siūlo į komisiją įrašyti ir tą keturakienę dar. Tai yra komitetas mūsų siūlė ir frakcija kartu. Ačiū. Ir tą keturakienę. Sveikatos komitetas svarstė, iš esmės pritarė tik dėl pačios komisijos. Šiaip į komisiją yra surašyta dalis didžioji administracijos darbuotojų ir, kaip sakyt, tiesiog jie turbūt ir taip turi didelį darbo krūvį, kad ir mero patarėjai, ir direktorius, ir mero patarėjas, ir švietimo skyriaus ir vedėjas ir specialistas, tai buvo pasiūlymas išbraukti direktorių ir patarėją ir įrašyti vietojo specialistą šitą slautą ir įrašyti vieną dar tarybos narį. Prašau, pranešėjai. Daugiau pasiūlymų. Rimas Zabuckienė, prašau, Rima. Aš norėčiau papildyti tuos terminus. Iš tiesų pritariu ekonomikos komiteto siūlymui, kad 30 dienų yra per daug greitai, bet galbūt reikėtų įsivesti tokį nerečiau kaip kartą per pusmetį, nes jeigu mes jau vėl nutesim tuos svarstymus į metų galą, tai tada tiesiog tos paraiškos nebeteks prasmės. Tai kad būtų bent kartą per pusmetį būtinai svarstoma, nerečiau galima, esant poreikiu ir dažniau. O dėl komisijos, tai aš manyčiau galbūt, jeigu yra poreikis, tai galima tą komisiją ir praplėsti. Papildyti. Taip, papildyti, bet kas liečia slautą specialistą, tai aš nemanau, kad čia yra jo kompetencijos klausimų labai daug ir galbūt jis labiau turėtų susikaupti ties savo kompetencijos klausimais. Ačiū. Ačiū. Gerbėjai tarybos nariai, buvo pasiūlymas papildyti ir arba įtraukti Rytą Keturakienę, tai gal įtraukim papildomai į komisiją dar Rytą Keturakienę. Ir dar vieną tarybos narį. Ir dar vieną tarybos narį, jeigu. Bendru sutarimu. Jonas Vilionis, prašau. Sokolavičių dalyvauna. Ačiū. Algirdas Kedrys, prašau. Gerai, ačiū, gerbiami tarybos nariai, jūs čia vienas kitą visi siūlot. Yra pasiūlyta Rita Zablockienė ir Antanas Gustaitis. Kas papildomai? Rita Keturakienė. Rita Keturakienė, atsiprašau. Rita Keturakienė ir Antanas Gustaitis. Papildomai rašom į bendrus sutarimų, gerai? Kaip? Ir pusę metų. Ir tą pataisimą pusę metų. Gerai, Rim? Nereičiau, ir komiteto tą pasiūlymas. Ekonomikos komiteto tikrai sutikčiau su tuo pasiūlymu, kad kartą per pusmetį. Nereičiau, kaip kartą per pusmetį, tikrai. Tada siūlau su visais pataisymais, ką mes čia dar apsitarėm ir pritarėm, ir balsuojam. Kas už? Nespėjo, aparatūra nedveikia. Su pasiūlymais. Balsuojam. Jonai, nepamirš balsuoti. Technika paveda. Balsavimas baigtas. Taip, 20, ne vienas, nebalsavo 3. Ačiū, pritarta. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės kultūros, sporto, jaunimo ir bendruomenės veiklos aktyvinimo programos priemonės asociacijų, religinių bendruomenių ir bendrijų rėmimas lėšų skyrimo komisijos patvirtinimo. Pranešėjas Rimas Šiugždinis. Prašom, Rimai. Šis sprendimas parengtas todėl, kad anksčiau patvirtintoje komisijoje yra įrašyti komisijos nariai, kurie dabar šiuo metu yra išvykę dirbti į kitas savivaldybės.
todėl reikalinga patvirtinti naują komisijos sudėtį. Dabartinėje siūlomoje tvirtinti komisijos sudėtyje, be jau anksčiau buvusių komisijos narių, yra papildomai rašytas Rimantas Šiuštinis, taip pat siūlomai komisijos sudėtį rašyti ir komisijos narį, kurį pasiūlys taryba. Prašom, siūlyti. Ekonomikos komitetas siūlo Artūrą Buitkų. Martinaitį Vytautą siūlo Rimą Zablackienę. Keturi. Ačiū, tarybos nariai. Galima dar. Artūrą Buitkų mes taip pat iš frakcijos siūlym. Gerai. Surašėt? Papildom sąrašą, kad lengviau bus balsuoti. Visus keturis įtraukim į komisiją. Tai kas, rekomenduoja, bet gali. Pirmininkas balsą. Visu štai, kad su papildymu balsuojam. Sėkmės komisijose. Balsavimas baigtas, taip 24 pritarta. Matot, noro yra į komisiją, bet kai reikia renkasi komisijos, tada noro nėra susirinkti. Kitas klausimas. Papildomas klausimas, kadangi čia dėl Prienų rajonos valdybės tarybos 2002 metų spalio 25 dienos sprendimo numeris T3/239 dėl Prienų rajonos valdybės kultūros kūno kultūros ir sporto centro didžiausio leistino pareigybių skaičiaus patvirtinimo pakeitimo. Pranešėjas Šiugždinis, prašom, Rimai. Šis sprendimo projektas, kaip jau šiandien buvo minėta, parengtas atsižvelgiant į tai, kad viešosios įstaigos arenos vadovas paskirstas nuo šių metų balandžio 2 dienos, šiuo metu nežinoma, kurie kūno kultūros sporto centro darbuotojai perės dirbti į viešąją įstaigą. Darbuotojams nesutikus dirbti viešoje įstaigoje, jie turės būti įspėti ir atleisti laikantis Lietuvos Respublikos darbo kodekse nurodytų terminų ir procedūrų. Dėl šių priežasčių reikėtų terminą pratesti. Ačiū, komitetai, kad tarybos nariai. Klausimų nėra, balsuojam. Taip. Balsavimas baigtas, taip 17, ne 5, susilaikė vienas, pritarta. Kitas klausimas. Dėl garantijos suteikimo. Pranešėja Nijolė Paužinė. Labą dieną. Rajono savivaldybės taryba 10 metų gegužės 27 dieną sprendimo T3132 pritarė prie miesto Katilinės pramonės gatvė rekonstravimas ir pritaikymas biokūrų gautas, o šiais metais gautas kovo mėnesį raštas iš ūkio ministerijos, kad šiam projektui yra skirtas finansavimas ir todėl dalį turi prisidėti akcinį bendrovį šilumos tinklai, todėl savivaldybė jai suteikia garantiją leistino dydžio pagal galiojančius teisės aktus, tai negali viršyti tų metų savivaldybės biudžeto savarankiškų pajamų 10%. Ir tai sudaro 3 019 700 litų. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai? Švietimo komitetas taip pat pritarė. Tarybos nariai, klausimų nėra, balsuojam. Balsavimas baigtas, taip 19, susilaikė 4, nebalsavo 1, pritarta. Kitas klausimas, dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2012 metų spalio 25 dienos sprendimo T3/243 dėl pritarimo projektų vaikų dienos centro įkūrimas Veiverių miestelį pakeitimo, pranešėjas Vytautas Griauslys. Labai diena visiems. 12 metų spalio mėnesio taryboj taryba pritarė projektui vaikų dienos centro įkūrimas Veiverių miestelėje.
Šiuo metu yra pateikta paraiška Centriniai projektų valdymo agentūrai ir jau yra beveik baigta vertinti. Ir yra gautas vienas pastebėjimas dėl tarybos sprendimo mūsų, kad pagal nestacionarių socialinių paslaugų infrastruktūros plėtra finansavimo sąlygų aprašą, tarybos sprendime turėtų būti nurodyta, kad savivaldybė prisideda ne tik 15% nuo savo indėlių, bet kartu ir įsipareigoja apmokėti tinkamas ar netinkamas projekto išlaidas, kurios galėtų atsirasti. Tai tiesiog parengtas yra tarybos sprendimo pakeitimas, kuriame pakeičiame antrą punktą, kuriame savivaldybė įsipareigoja garantuoti 15% projekto bendrai finansavimą ir nenumatytų ar netinkamų finansuoti, tačiau projektų gyveninti būtinų išlaidų finansavimą. Na, noriu tiesiog dar pridurti, kad bet kuriu atveju savivaldybės administracija stengsis projektą įgyvendinti taip, kad netinkamų išlaidų nebūtų. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti? Švietimo komitetas pritarė. Tarybos nariai? Balsuojam. Taip, 23, ne, vienas pritarta. Kitas klausimas. Dėl Jėzno vaikų globos namų teikimų paslaugų įkainių patvirtinimo pranešėjo Eugenija Sadauskienė. Labai diena. Jėzno vaikų globos namuose, kaip jau žino tarybos nariai, finansavimas sumažintas. Lėšų kaip ir nėra labai daug ir Jėzno vaikų globos namai nusprendė savo sales, savo patalpas nurodytas lentelė pateiktoje jums nuomoti bendruomenės nariams. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai? Švietimo komitetas taip pat pritarė, tačiau yra nuogastavimų, kad galbūt pirmai pradžiai per dėlės kainų salių yra ir mes truputį nuogastavėm, kad gali neįpirkt kai kas. Konkurencija vyksta. Ačiū. Kiti sveikatos komitetas pritarė. Tarybos nariai? Balsuojam, kas už tai, prašom. Balsavimas baigtas. Taip, 23 nebalsavo, vienas pritarta. Kitas klausimas. Dėl Jėzno vaikų globos namų didžiausio leisino pareigybių skaičiaus patvirtinimo pranešėjo Eugenija Sadauskienė. Prašom, Eugenija. Vėlgi dėl tos pačios priežasties, dėl finansavimo sumažėjimo, Jėzno vaikų globos namai numatė sumažinti didžiausią leisinę pareigybių skaičių nuo sekančių metų sausio pirmos dienos. Todėl prašau pirmame punkte po žodžio skaičių reikėtų įrašyti nuo 2014 metų sausio pirmos dienos. Ir jis tada skambės taip patvirtinti Jėzno vaikų globos namų didžiausią leistinę pareigybių skaičių nuo 2014 metų sausio pirmos dienos. Tas laikas reikalingas tam, kad pasirengt atleidžiamų žmonių procedūrai. Ačiū. Komitetai? Ekonomikos komitetas svarstė ir pritarė. Kiti komitetai? Švietimo taip pat pritarė. Rita. Sveikatos pritarė. Ačiū, tarybos nariai. Klausimų nėra, balsuojam. Balsavimas baigtas. Taip, 23, ne vienas pritarta. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės sveikatos biuro 2013 metų veiklos programos patvirtinimo pranešėjas Virgis Lauta. Labą dieną, tarybos nariai. Pristatau visuomenės sveikatos biuro veiklos programą 13 metam. Pagal steigėjo patvirtintus įstatus šios įsteigos veiklos programą priteikė steigėjų kiekvienais metais. Tai ir programa pateikta šiems metams tvirtinti jums.
Ačiū. Komitetai. Ekonomikos komitetas nuodugniai programos nesvarstė, bet po pranešėjo pristatymo pritarė. Kiti komitetai. Sveikatos komitetas svarstė. Aišku, iš vis kyla abejonių šitos institucijos būtinumo ir matant tą sunkmetį ir finansavimą, tai, kaip sakyt, kilo visokių diskusijų ir abejonių, bet programai pritarė, kadangi šiuo metu turbūt situacija tokia, kad mes atsisakyti šito biuro negalim. Deleguotos funkcijos, taip jums kaip jūs. Ačiū. Kiti komitetai, tarybos nariai, pasiūlymų nėra, balsuojam. O, atsiprašau, Vytautas Martinaitis. Arba aš pagreitinau, arba jūs pavėlavote. Arba aš sulėtinau, ačiū. Turiu klausimą, iš trečios dalies yra pas jūs ten 23 taksos punktas 5. Stiprinti ir gerinti visuomenės sveikatos priežiūrą, gerinant sveikatos priežiūros paslaugų kokybę ir plėtojant teikiamų sveikatos priežiūros paslaugų apimtis Prienų rajone. Kaip visuomenės sveikatos biuras gali šitą uždavinį vykdyti? Gerinti apimtis, plėtoti? Nelabai čia man susiveda į vienus galus. Dabar 8 daly priemonių plane yra toksai punktas. Jeigu atsako, bet susimaišys, nesakyti. Gerai. Stiprinti ir gerinti visuomenės sveikatos priežiūrą, tai čia ta paslaugų kokybė, tai tų darbuotojų iš tiesų trūksta ir tie vyriausybės aktai, kurie numato vyriausybės nutarimais, yra rekomendacinio pobūdžio, tai mes turim 4 etatus dirbančius mokyklose. O paslaugų apimti? Čia ta paslaugų ir apimtis padidėtų, žmogiškų išteklių sąskaitos padidinimų, tačiau mes tuo dalyku daryti lyg tai ir neplanuojame. Tai, perinam tada. Na. Medicinos darbuotojai, kad būtų sveikesni, tai jie ilgiau galės dirbti ir daugiau paslaugų suteiks. Tuomet turiu antrą dalį tokią, 8 dalies jūsų tam plane, priemonių plane 1.8. Vykdyti mokyklos atitikties visuomenės sveikatos priežiūros teisės aktų reikalavimams, vertinimą bei dalyvauti nustatant prioritetinius mokyklų aplinkos bei sąlygų gerinimo klausimus. Visumoje čia neįspręsti klausimai dar rajone su hygienos pasais, tai kaip tada su šituo punktu? Siekia čia? Ačiū. Kas liečia hygienos pasus, tai ta informacija ir hygienos pasus išduoda viešo administravimo įstaiga mūsų rajone, tai Kauno visuomenės sveikatos centras prie nuskyrius, jie vykdo šitą priežiūrą. Ir daugiau, kas liečia hygienos pasų išdavimą, tai ne kiek visuomenės sveikatos jų funkcija ugdyti visuomenės sveikatą, o daugiau čia liečia, kas jau statybos čia reikalai atitikti stebti visi. Jo. Gerai, ačiū. Tai dar klausimų bus. Rimas Zapaskienė, prašau. Mano nuomonė, tai pirmiausiai, kada kalbama apie įstaigos veiklos programą arba įstaigos ataskaitą, tai šitam pristatymę turėtų dalyvauti ir įstaigos vadovas. Jisai tiesiogiai atsakingas už tai, ką jisai čia prirašė, vat kaip kolega pagarsino keletą punktų, tai punktai įrašyti tam, kad būtų nors kažkas įrašyta toks vaizdas. Kitas dalykas, dabar jūs man išskirkite, kuo šita 2013 metų veiklos programa yra ypatinga ir orientuota į būtent tai, kad 2013 yra paskelbti Lietuvoje sveikatos metais. Ačiū, prašom. Patikslinu, kuo šita programa skiriasi nuo praeitų metų ir vat, būtent ypatingai akcentuota į sveikatos metus? Mes esminiai dalykai, tai čia iš esmės, tai iš metų nesikeičia. Todėl, kad ta programa, nu, čia yra ir testiniai, iš esmės, tik tai pas mus yra patvirtinti įstatai, nu, kad mes juos tvirtinam steigėjas. O šitie, kas ko ypatingi šie metai, nu, tai čia yra papildomai tų renginių, kartu ir buvo apjungta čia su bendruomeniu judėjimas, nežinau, kaip tai pavyks, bet nu, planuojame tokie renginiai. Ačiū, įstaigos vadovė yra, nematau. Yra vadovė, tik tai dabar, kad turbūt įpavaduojantį, nes tai. Prie mikrofoną prašom.
Labą dieną, aš esu laikinai pavaduojanti vaikų ir jaunimo sveikatos priežiūros specialistė. Norėčiau atsakyti tą klausimą, kur buvo kalbama apie mokyklas ir teisės aktus nustatytus. Mokyklose yra vadovaujamasi, turi būti 21 higienos norma ir visuomenės sveikatos priežiūros specialistai kiekvienais metais turi atsižvelgti į mokyklos aplinką ir esantis kažkokį pagal higienos normą netikslumai, jos turi jos fiksuoti ir pateikti mokyklos vadovam būtent tuos netikslumus, kad būtų galima, sakykime, pagal galimybės juos pašalinti. Tai tiek, dabar, sakykime, dėl programos ir sveikatingumo metų. Kaip žinoma, programos yra visada testinės ir vadovaujamasi būtent tam tikrais nuostatais, o sveikatingumo metai tikrai bus atsižvelgti į tai ir būtent tam tikros veiklos bus plačiau vykdomas. Tik tai, sakykime, tam tikrų sveikatos, sakykime, nesveikatos, sakykime, dėl trūkumo būtent mūsų įstaigoje darbuotojų, tam tikros funkcijos gali būti, sakykime, mažiau vykdomos arba matomos. Ačiū. Dar gali, kai vėgo klausimų. Direktorė Genrikas Adilačius. Aš tai turiu tokį konkretų klausimą. Mes prisirašom visokių punktų, kad ta programa būtų kuo ilgesnė ir kuo nekonkretesnė. Aš tai prie sveikatos turiu tokį konkretų klausimą dėl, iš principo dabar jis pradėjo spaudos, respublikiniai spaudoj pradėjo rašyti ir tuo pačiu aplinkoj, kurioje mes gyvenam, stipriai plinta tuberkuliozė. Vat, sakykit, ar mes čia galim ką nors, šiek tiek ten yra lėšų, ar ką nors, nors suregistruoti tuos, kurie vaikščio ir platina, suprantat, tas bacilas. Ar čia prie šito, ne prie šito čia, bet nors vieną konkretų dalyką galėtume padaryti mes, ar ne? Ačiū, Henrikui. Prašom, ką galim. Iš visuomenės sveikatos biuro mes galim padaryti, tai sakykime, informacijos klaida ir apsisaugojimo priemonės. Pati tuberkuliozė, tai yra liga, konkrečiai turi rūpintis būtent sveikatos priežiūros įstaigos, kurios turėtų kontroliuoti būtent tą paplitimą. Turėtų būti iš tikrųjų vykdoma kažkokia, sakykime, tų žmonių statistinė apskaita arba, sakykime, įvedama kažkokios naujos funkcijos, kad kažkaip sukontroliuoti tos žmonės ir priversti juos gydyti. Nes iš tikrųjų dabar yra pagrindinė problema, dėl ko ta plinta, sakykime, tuberkuliozė, dėl to, kad mes, sakykime, negalim tų žmonių sukontroliuoti ir priverstinai negalima juos gydyti. Ačiū, tarybos narė Loreta Kinevičinė. Aš iš tiesų noriu pritarti Henrikui Radvilavičiui. Iš tikrųjų yra problemos ir sveikatos biuras galėtų galbūt daugiau dėmesio skirti jų identifikavimui ir tų informacijos skleidimų ir prevencinėm priemonėm, ne tik akcijų organizavimas, kurios iš tiesų daugiausiai ir mokyklos vykdo daug dalykų. Ačiū, daugiau bus. Dėl to, sakykime, dėl kitų visų prevencinių priemonių mes neturime stiprinimo specialisto, dėl to daugiausia veikla ir vykdoma būtent per mokyklas. Ačiū, Rima, prašom. Na, aš apgailestauju, kad mes negauname konkrečių klausimų ir tiesiog verkšlenama dėl specialistų slokos yra tiek, kiek yra, ir kiekviena įstaiga turi išgyventi iš savo resursų, matot, netgi mokyklos uždaromos. Taip, aš taip. Ir tada reikėtų peržiūrėti savo specialistų kvalifikacijas, perskirstyti jų kompetencijas ir pareigybinės aprašymus. Ir tiesiog prisijimti tą atsakomybę, kuri jums yra pavesta. Vienas dalykas. Taip, iš tikrųjų, taip ir kitas yra. Kitas dalykas, atsiprašau, aš dar nebaigiau. Kitas dalykas, dėl to, kad kaip mes matom, kad iš tiesų veiklos programa dėl programos tik tai, tai tas jos tvirtinimas kiekvienie metam copy-paste tik pakeitus metus, tai mes dabar parašom iki biuro gyvavimo pabaigos ir nereiks mums čia gaišti laiko. Nes jeigu jūs savo veiklos programos jie nematot reikalo įtraukti papildomas veiklas, kaip sveikatingumo metams, o tik tai, nu, tarp kitko, mes ten pagal poreikį kažką suorganizuosim, kažkokį lapelių sklaidą. Tai iš tiesų aš nematau šitame darbe prasmės ir reikalingumo, rimtumo tame nėra. Tai aš siūlau tiesiog išbraukti 13 metus ir įrašyti iki gyvavimo pabaigos. Gal iš tikrųjų į programą nėra įtraukta konkrečiai
paminėtas sveikatingumo metai, bet būtent mūsų įstaiga tikrai yra orientuota būtent veiklos, būtent per sveikatingumo metus. Ir vasario mėnesį buvo sukviestos visos savivaldybės įstaigos būtent į konferenciją, galėtum pavadinti seminarą, kurioje būtent dalinomės, kas galėtume nuveikti sveikatingumo metais ir bendradarbauti tarpusavį. Gerai, ačiū. Tarybos narys Antanas Gustaitis. Gerbiami kolegos, mes žinom, kada šitas biuras steigėsi ir čia nekaltinkite darbuotojų biuro, jiem kiek skiria vyriausybė lėšų ir kokios jiem funkcijos yra pavestos, kiek jie turi darbuotojų, jie tą darbą ir atlieka ir aš siūlau balsuoti. Tarybos narys Kedrys. Aš noriu bendresnė prasme. Mes turbūt nesureikšminam gal tų metų. Buvo kultūros metai, ką mes pasidarėm labai kultūringesni. Buvo kiti sporto metai, ką mes pradėjome visi sportuoti. Sveikatos metai, ką mes išgysim, arba programa biuro kažkokie keli klausimai įtrauktimus padarys pagadą čia. Ačiū. Vėliai reikia vertinti situaciją ir balsuojam. Reikia... Ačiū, kas už tai. Prašom balsuoti. Minutė dar. Tuoj baigim. Taip, 13, ne 4, susilaikė 5, nebalsavo 2, pritarta. Kitas klausimas. Dėl pritarimo Prienų rajono valdybės 2020 visuomenės sveikatos priežiūros funkcijų įgyvendimo ataskaitai. Aš nešėjęs Virgis Lauta, prašau. Vadovaudomis sveikatos sistemos įstatymu ir patvirtintų vyriausybės aprašų, kiekvienais metais teikiu tarybai tvirtinti visuomenės sveikatos funkcijų gyvenimo ataskaitą Prienų rajono savivaldybėje. Ačiū, komitetai. Sveikatos komitetas pritarė. Balsuojam. Gerai. Balsavimas baigtas, taip 22, pritarta, ne, susilaikė vienas. Kitas klausimas. Dėl nuosavybės teisės į išlikusį nekilnojamą turtą atkūrimo pranešėja Mažeikienė gerbama. Labai diena. Teikiamas sprendimo projektas dėl nuosavybės teisės atkūrimo ir turto grąžinimo natūra religiniai bendruomeniai Prienų Kristaus apsireiškimo parapijai. Į gyvenamąjį namą Kęstučio gatvė 16B Prienų mieste. 1948 metais minėtas gyvenamasis namas buvo nacionalizuotas iš religinės bendruomenės. Tuo laiku tai buvo arklidžių pastatas, vėliau jisai buvo rekonstruotas į gyvenamąjį namą. Ir praeitais metais, kuomet tas namas buvo pripažintas avariniu, šeimos iškeldintos iš to gyvenamojo namo yra parengtas sprendimo projektas šį turtą gražinti religiniai bendruomeniai. Nes religinė Prienų Kristaus apsireiškimo parapija dar papildomai pakartotinai šiais metais sausio mėnesį kreipėsi į savivaldybę dėl šio turto gražinimo. Ačiū, komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti komitetai. Sveikatos pritarė. Tarybos nariai, siūlom balsuoti. Tarybos nariai, kviečiu rimties. Taip, 22 nebalsavo vienas pritarta. Kitas klausimas. Dėl patalpų panaudos viešai įstaiga Vieverių pirminės sveikatos priežiūros centrui. Pranešė Zita Mažeikienė. Prienų rajono savivaldybės taryba 2011 metais Liepos mėnesį tikslino patalpas, kurios buvo suteiktos Vieverių pirminės sveikatos priežiūros centrui panaudos teise. Į tas patalpas nebuvo įskaitytos šios patalpos, kur yra išvardintos teikiamo sprendimo projekte, nes tuo laiku buvo projektuojamas vaikų lopšelis darželis ir jos buvo numatomos lopšelio darželio funkcijom. Dabar, kadangi vaikų lopšelio darželio techninio projekto rengimas yra nutrauktas, o tos patalpos yra nereikalingos planuojamam įrengti vaikų dienos užimtumo centrui,
Todėl ligoniniai paprašius yra parengtas sprendimo projektas. Tas patalpas iš viso 108,42 kvadratinio metro suteikti pirminės sveikatos priežiūros centrui panaudos teise. Ačiū. Komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti. Sveikatos komitetas pritarė. Tarybos nariai. Balsuojam. Balsavimas baigtas, taip, 23. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės tarybos 2020 metų birželio 28 dienos sprendimo numeris T3181 dėl leidimo privatizuoti gyvenamąsias patalpas pakeitimo pranešėja Tamažaikienė. Teikiamas sprendimo projektas atitaisant klaidą. Praeitais metais birželio mėnesį buvo leista privatizuoti Kestučio 30 gyvenamajame name patalpas, nurodant, kad jų dalis yra 357 tūkstančiosios dalys, o vėliau, skaičiuojant kitų patalpų dalis, išaiškėjo padaryta klaida ir turėtų būti jos skaitomos kaip 36 šimtosios dalys. Ačiū, komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti? Tarybos nariai, siūlom balsuoti. Balsavimas baigtas. Taip, 22, nebalsavo vienas, pritarta. Kitas klausimas. Dėl lengvatinėmis sąlygomis privatizuojamų gyvenamųjų patalpų pardavimo kainų patvirtinimo. Pranešėja Zita Mažeikienė. Atitaisus prieš tai buvusiame sprendime privatizuojamų gyvenamųjų patalpų dalis yra teikiamas sprendimo projektas dėl tų dalių pardavimo kainų patvirtinimo. Tai pirmam punkte būtų 36 šimtųjų dalių tam pačiam pastate Kestučio 30 Prienų mieste ir antrame punkte 28 šimtųjų dalių irgi tame pačiame pastate. Kainos yra išvardintos. Sprendimo projekte. Galiu tik tai pasakyti, kad gyvenamojo namo ten, pavyzdžiui, pirmam punkte, kur yra 10 900 litų numatoma, 36 šimtųjų dalių kitų statinių 500 litų. Ir 28 šimtųjų dalių, jeigu imsime antram punkte, kur yra, tai visas. Pamečiau kažkur, ką įkainuota. Kiti statiniai 400 litų, žemės klypas 5300 litų ir gyvenamojo namo dalys 8500 litų. Ačiū. Komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti. Tarybos nariai. Balsuojam. Balsavimas baigtas. Taip, 23. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl sutikimo perimti valstybės turtą ir jo perdavimo Prienų Justino Marcinkevičiaus viešai bibliotekai pranešė Zita Mažeikienė. Martino Mažvydo biblioteka, vykdydama projektą bibliotekos pažangai, perduoda savivaldybei turtą nuo savybin, parengtas sprendimo projektas sutikti perimti šitą turtą ir jį perduoti Prienų Justino Marcinkevičiaus viešai bibliotekai valdyti patikėjimo teise. Turtas yra išvardintas sprendimo priede. Ačiū. Komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti. Tarybos nariai siūlo balsuoti. Balsavimas baigtas. Taip, 23. Pritarta. Kitas klausimas. Dėl valstybės turto nurašymo pranešė Zita Mažeikienė. Prašom, Zita. Parengtas sprendimo projektas leisti nurašyti valstybei nuosavybės teise priklausantį turtą, kurį naudojo Prienų Revonos vidurinė mokykla. Tai yra turtas išvardintas pirmame sprendimo projekto punkte, o antrame punkte parengtas leidimas nurašyti savivaldybės administracijai valdytą patikėjimo teise valstybės turtą. Ačiū, komitetai. Ekonomikos pritarė. Kiti.
Tarybos nariai, siūlom balsuoti. Balsavimas baigtas, taip, 23 pritarta. Kitas klausimas. Dėl turto perdavimo patikėjimo tiesia Prienų kultūros ir laisvalaikio centrui, Prienų ąžuolo progimnazijai, Prienų Justino Marcinkevičiaus viešai bibliotekai, pranešė Zita Mažeikienė. Prienų rajono savivaldybės administracija, kaip žinome, vykdė projektą Prienų Nemuno pradinės mokyklos Ašmintos pradinimo ugdymo skyriaus pastato rekonstrukcija. Įvykdžiu šį projektą buvo gautas atitinkamas turtas, jis yra išvardintas sprendimo prieduose, pirmam yra ilgalaikis turtas, antrame priedė trumpalaikis, ir kadangi tame pastate panaudos teisė naudoja patalpas Prienų kultūros ir laisvalaikio centras, Prienų ąžuolo progimnazija ir Prienų Justino Marcinkevičiaus viešoji biblioteka, atitinkamai turtas yra paskirstytas šioms įstaigoms. Tik norėčiau paprašyti, kad jūs žiūrėtumėte į priedą, kuris buvo išdalintas prieš tarybos posėdį. Ten yra šiek tiek pasikeitimų. Tiksliau, yra daugiau suklysta buvo atiduodant turtą Prienų kultūros ir laisvalaikio centrui ir Prienų ąžuolo progimnazijai. Reiškia, iš ąžuolo progimnazijos dalis turto perdėta Prienų kultūros ir laisvalaikio centrui. Bendra turto vertė yra ta pati, daiktai yra tie patys, tik tai jų vieta šiek tiek pasikeitė. Ačiū. Ekonomikos komitetas? Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai? Rimas Zabratkienė, prašau. Noriu paklausti 8 eilutėje, čia šitam priedė, kuris buvo papildomai duotas. Yra spintelė 2157 litai. Kas čia per tokią prabangį spintelį? Auksinėm rankinės. Rankinos auksinės, ar kas? Gal Vytukas padės atsakyti? Tik viena pavadinta, o jų ten kiek? Ten daug. Viena? Komplektė. Persirinkimo spintos. Ačiū. Ačiū, dar klausimų bus. Visoskas, Egidijus, prašau visos. Tai toks pats klausimas yra žurnalas 730 litų. Ai, čia rašytas žurnalas. Ačiū. Dar klausimų bus? Nėra. Balsuojam. Su griliu. Dviejų aukštų. Balsavimas baigtas, taip, 18, nebalsavo 5 pritarta. Kitas klausimas. Dėl Prienų rajono savivaldybės energinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos 2013-2014 metais patvirtinimo pranešė Henrikas Vepštas. Prašom, Henrikai. Labą dieną. Savivaldybės tarybai patvirtinus Prienų rajono savivaldybės energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programą ir paskyrus programos įgyvendinimo administratoriumi OB Prienų būtų ūkį, bus sudarytos prielaidos ir galimybės paspartinti daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo procesą. Koordinuoti valstybės lėšų naudojimą, taip pat bus galimybė mažinti gyventojų mokėjimų už šilumą energiją. Tarybos nariai dėmesio. Prienų rajono savivaldybės iniciatyva yra atlikta 46 daugiabučių namų, kurie suvartoja daugiausiai kilovatvalandžių vienam kvadratiniam metrui šilumos. Tačiau aplinkos ministerijos nurodymų tik 16 iš jų bus parengti investiciniai projektai. Taip pat turėtume priimti, kad pripažinti netekus įgalės Prienų rajono savivaldybės 2009 metų kovo 26 dienos sprendimą T391. Prašau dabar. Ačiū, komitetai. Ekonomikos komitetas pritarė. Kiti komitetai, tarybos nariai, balsuojam. Balsavimas baigtas. Taip, 22, nebalsavo vienas. Pritarta, kitas klausimas. Dėl pavadinimų Prienų rajono savivaldybės Jieznos
Truncų ir Verbyliškų kaimų gatvėms suteikimo pranešėja Janeliūnė Nedalė. Susilaikiau. Labadiena. Pagal Jėzno seniūnijos prašymą yra parengtas sprendimo projektas dėl Truncų ir Verbyliškių kaimuose vienos gatvės, Ažuolyno gatvės. Ačiū. Komitetai. Kiti tarybos nariai, prašom balsuoti. Balsavimas baigtas, taip 22 pritarta. Gerbimi tarybos nariai, savivaldybės tarybos posėdžio dėl darbo tvarkėje įsako, darbas baigtas, bet yra keletas informacijų.